Šios seniūnijos gyvenviečių krantus skalauja bangos, o didžiąją dalį likusios teritorijos užima miškai. Jūsų dėmesį pažintis su išskirtinio grožio vietove – Samylais. Dauguma gyventojų save įvardina kaip iš marių dugno ir neveltui. Juk prieš gerus 50 metų jiems teko palikti gimtąsias vietas, o jas per 9 mėnesius užliejus gimė Kauno marios. Turistų akiai tai tikrai čia yra labai patraukli seniūnija, galima išvardinti keletą netgi objektų, tai yra trys piliakalniai, Samylų du piliakalniai ir Pakalniškių piliakalnis, kuriuos tikrai galima lankyti ir ką pažiūrėti. Toliau yra Žiglių konglomerato atodangos, tai yra atodangos, kur matosi uolienos 14 milijonų metų ir tikrai turbūt Lietuvoje daugiau tokių vietų nelabai rastume. Yra pulsevičių keletas, tos pačios Kauno marios, kurios užtvenktos buvo, pats Nemunas tiksliau buvo užtvenktas 59 metais, ir dabar jeigu parodys operatorius, matysim, koks tai grožis yra, tai vėlgi yra didžiulė trauka vandens turizmo mėgėjų. Nors gyventojų skaičių seniūnijoje vis sparčiai didėja, tačiau 5000 ribos perkopti nepavyksta. Jei vieni atvažiuoja, tai kiti išvažiuoja. Sovietmečių puoselėti kolektyviniai sodai daugiau kaip per 20 metus pakeitė ne tik savo veidą, bet ir paskirtį. Vis daugiau miestiečių rekonstruoja esamus ar stato naujus namus ir keliasi gyventi į užmestį. Čia yra atskira dar grupė tokia kaip ir kolektyviniai sodai. Aišku, tuose soduose ten tos infrastruktūros kažkokios nėra. Galbūt ir ne iš gero gyvenimo jie čia traukia į tuos sodus, bet tai vis tiek yra pigiau negu Kaune, kuris jaunų šeimos iš tikrųjų soduose. Nes kur mes dabar stovėme, tai yra Kauno marių regioninio parko teritorija, kaip ir valdo Dubravos miškų urėdija. Tai statybos yra negalimos, statytis norėtų, bet tai yra neleidžia įstatymai. O infrastruktūros nelabai mes čia turim kažkur tai tuose laukuose. Taigi jaunos šeimos daugiau soduose kuriasi ir kadangi tai lengviau gyventi ir netoli miestas yra infrastruktūra, ta kad yra autobusas miesto važiuoja. Važiuoja mikroautobusai. Samylų seniūnija viena gražiausių Kauno rajone. Nuo Pakalniškių piliakalnio iki Gironių gyvenvietės plyti vienas iš didžiausių Lietuvoje Gironių miško parkas, įkurtas 1960 metais. Parką puošia medinės skulptūros, svarbiausios gamtos vertybės, didžiausios atodangos, užlietos Nemuno intakų žiotis, įlankos virtusios tikrais fjordais prie marių priglūdusios sengirės su turtinga augalyje bei gyvūnyje. Tačiau vietiniai gyventojai įvertina ne tik tai, kas gražu šią dieną, bet stengiasi neužmiršti ir prisiminti svarbius istorinius įvykius. Rugsėjo 26 dieną Šlienovoje buvo atidengtas paminklinis suolelis Vyčio kryžiaus kavalieriams, Lietuvos savanoriams kovojusiams už Lietuvos laisvę atminti. Suolelyje buvo iškalti 9 šio krašto savanorių Vyčio kryžiaus kavalierių vardai, taip įamžinant šio krašto laisvės kovotojus. Tykus ramus vakarėlis, tykus ramus vakarėlis, taip ramu ant lauko, taip ramu ant lauko. Mes apie 17 metų kartu, bet iš tikrųjų tai buvo 40-metis už lietų kaimų, reikėjo rinkti medžiagą ir tada mes ėjom per visą miestelį ir tiesiog į kiekvieną triobą įeidami ieškojom kažko, pavyzdžiui, arba kažkokių daiktų, arba nuotraukų, arba prisiminimų, arba, bet paskui pasižiūrėjom, kad ir dainas jau pradedam rinkti, ir šokius, ir tiesiog gimė va tokia, kad kai kas va, dainuoja, tai kodėl nesurinkti vieną vietą ir tiesiog tas dainas dainuoti? Iš siltuosių senojo Nemuno slėnio kaimus dainomis nukelia Samylų folkloro ansamblis Senolės. Šis kolektyvas jau daugelį metų skleidžia senųjų kaimų tradicijas bei papročius, atsineštus kartu su brangiausiais daiktais iš marių dugno. Žavios damos pasivadino senolėmis ne dėl to, kad save laiko garbaus amžiaus moterėlėmis, anaip tol. Tačiau jaunystė bei energija trykštančių dainorėlių būry buvo viskas kiek kitaip. Mūsų amžinatėlis ir šviesaus atminimo Anastazija Kučinskienė, jinai jau buvo 90 metų,
kaip mūsų kolektyve, reiškia, jau atsisveikino iš kolektyvo. Paskui dar turėjom Albinutę, vat, dabar jos nėra. Jis irgi jau nuo pirmų dienų, supranta, tai tikrai buvo senolės, tikrai buvo tokios jau moteriškės solidžios. O dabar jaunėja tas kolektyvas ir visiems toks klausimas kyla, kodėl senolės. Jaunos gražios ir jaunėja svarbiausiai, nes daina visada suprantate atjaunina, nes mane visi klausinėjo, kai televizijoje buvo ta 90 metų, nu negali būti, sako, kad tai 90, nu šviesaus veido tiesiog visada. Tas viskas atsinešta iš jų mamų ir todėl grinai autentiškos šitos dainos ir mes tikrai Respublikoje tikriausiai esam vienas iš tų kolektyvų keletą, kurie dainuoja tik savo krašto ir tik atsinešta savo dainas. Tai va, tai jau čia mūsų yra išskirtinumas. 7 metus kolektyve dainuojant ir vis dar save naujokia laikanti Aldona teigia, kad didžiausias džiaugsmas, kai anūkai pradeda domėtis taip pat. O tada ir tikslas dabartinį kartą perduoti bendrą mūsų protėvių, senelių ir tėvų kultūrą tampa apčiuopiamas. Kaip žmogus nori dainuoti, visuomet atranda laiko, žinokit. Kad ir labai užsiėmęs, kad ir šeima didelė, kad ir dar dirbo. Kad ir sukuosi tarp anūkų ir ūkį turim, vyrą gerą turiu, kuris padeda daug. Ir tada, o kai dainuoji, širdis jaunėja ir susiraukia nebūnam. Nu ką, visas kolektyvas darnus, geras, smagus. Pastačius Kauno hidroelektrinę, Marios užlėjo vieną vaizdingiausių Lietuvos kampelių – Nemuno slėnį. Po vandeniu pražuvo 10 kaimų. Šimtai Kauno miestų ir rajono gyventojų negali pamiršti savo gimtųjų vietų. Iš užlietų kaimų kilę žmonės, žvelgdami Kauno marės pagal jiems tie žinomus pakrančio orientyrus, iki šiol gali tiksliai parodyti, kurioje vietoje būta jų tėviškių, ganyklų bei bažnyčių. Aš gyvenau iki 20 metų Kampiškėse. Labai, labai gražiam kaimelį gyvenau, bažnytkaimį, bet ten buvo viskas ir paštas, ir bažnyčia, ir kapai, ir Nemunas už 50 metrų, o kitoj pusėje buvo Kapitoniškių kaimas ir Rumšiškės vietų. Bet jau tokia graži vietovė, kurios anąkart net girdėjau per televiziją, sakė, kad tokios vietovės daugiau nėra Lietuvoje. Tokia graži, ir miškas, ir kalnas, ir Nemunas, nu viskas buvo. Literatūroje minima, kad žmonės dar neatsitiesė nuo karo ir pokorio, žinia, kad teks išsikelti iš gimtųjų vietų reagavo kaip į dar vieną karą. Išsikelti dėl iki paskutiniosios, rankos nekylo savų sodų kirsti, namų greuti bei šulinių žemėmis versti. Ėjo per namus, sakė viską. Kad reiks įsikelti, reiks, bet mama buvo sena, tai jinai netikėjo ir mes kai kėlėmės, tai mama tik tai sakė, kad kuo mažiau reikėjo sakyti, kuo daugiau, nes mes gavom tik pervežimai. O jinai sakė, ką jie padarys, čia jie padarys, jie sako, tik tai mokesčius uždės. Nu va, tai paskui taip ir buvo. O įsikėlėm, tai mes patys paskutiniai iš kokių 5-6 kaimų. Mūsų Grinčiutė dar stovėjo beveik 2 metus viena. Jau viskas buvo aplinkui pastatai nugriauti, viskas, o mes atvažiuoja su traktoriumi, mes dar paprašom, dar. Nu ir taip, jau į galą, paskui pradėjau vanduo kilti, jau bandymus darė. Ir tada jau pasidarė baisu, ir tada jau pati norėjau išsikelti. Bet sakau, paskutinį išsikėlėm iš viso to. Užtvinus marioms buvo užlietos 45 gyvenvietės. Kaimai buvo savitė matais, klestėjo žvejyba, kalvystė, dirbo akmentašiai bei kailiadirbiai. Nenuostabu, kad sugrįžti ten, kur kažkada stovėjo gimtasis namas, yra itin sunku. Vieną kartą buvau sugrįžus, su broliu su motociklu nuvažiavę buvau, bet labai žiauru.
jau nenorėjau daugiau važiuoti. Dabar tai buvau nuvažiavusi į viršų žirgį, tai ten kaip yra duobakalinis toks kelias. Toks. Ir nuo to kelio visai netoli labai nusekę buvo Marius, tai įėjau vos iki namų nenuėjau. Tai ir paskui buvo toks jausmas, kad nežinau, parvažiavau namo, tai atrodo, kad aš nežinau, lyg aš ten iš naujo atgimiau. Nu, toks jausmas jam labai buvo. Nu, ką, ir sakau, ne tik žmonės, bet ir gyvuliai genurėdo. Brolis persivedė karvę, pririšo tą karvę, nu, po kiek laiko nu jau perkeltos, karvės nėra. Visur aplaksti visą šnieną, man niekur nėra. Tai vienam šovė mintį sako, o gali daina namo į Kampiškės, atvažiavo iki Samylų kalno, žiūri, kad jau ta karvė pusėje Dvareliškių kaimų, eina į Kampiškės. Tai va, nu labai, labai, ką čia neišpasakosi, negali kalbėti, ašaros byra. Kauno rajonas privačių valdų sodybų ūkininkų kraštas, tad kasmetiniai gražiausios sodybos rinkimai yra ypač laukiami. Vieniems pasiseka labiau, kai sunkus darbas yra pastebimas bei apdovanojamas, kitiems mažiau. Tačiau visi esą nugalėtojai, juk džiaugtis iš puoselėtą sodybą smagiausiai niekam kitam, o tik savininkams. Čia va iki šitų tujų, tai jau čia mūsų tai jau, kai sako, gražioji dalis. Gėlynai, tujos. Kas labiausiai reikalauja darbo priežiūros? Na, turbūt viskas ir tie takai va labai greitai užželia, čia jau vyras pagrindė dirba prie tų takų. Ir žodžiu, nu viskas reikalauja tos priežiūros. Tai ne, pamatai kokią piktžolę išrauni, tiesiog jau čia įaugia į kraują, jau atrodo negali praeiti pro šalį. Prieš 12 metų pradėjusi veisti sodą Valerija teigė, kad tai buvo tikras iššūkis, noro daugiau nei žinių. Bet ta pradžia, kaip dabar prisimenu, tai žinot, tiesiog nei papasakot gali. Labai juokinga ta pradžia buvo, nežinojau nei kaip tos augalus sodinti. Ir buvo pradžia tokia paprasti gvazdikėliai susodinti tokioj vietoj. Ir taip, tokia tvarka, kad jau šiandien net gėda prisiminti. Tai va, nu bet taip, paskui literatūra. Eini kažkur, tai pamatai kažką, tai laikraščiai, žurnalai, televizija, internetas. Ir pati kažką, tai bandai, kokią augalą turi. Net ir susakau su tom karpamom tujom, tai pradedu karpyti, aš nežinau, galutinio rezultato, kas ten gausis. Kiek ten tų šakučių galima pašalinti, kiek ten palikti. Tai va, ir su tais augalais, tai vienas tinka, kitas netinka. Mieste gimusi ir augusi laidos pašnekoviai teko išlieti nemažai prakaito, kol pagaliau galvoje užgimę vaizdai gaudavo pavidalą. Nuolatinis važinėjimas po parodas medelynus buvo neatsiejama kasdienybės dalis. Labiausiai patinka tos formuotos tujos, tai čia pati aš jas išsikarpiau iš paprastų tujų. Kaip pavyko, tai pavyko, bet vieną kartą nusprendžiau, galvoju, kiti pasidaro, kodėlgi aš negaliu pabandyti. Tai va, pabandžiau, visai neblogai gavosi. O šiaip visi augalai mūsų pačių susodinti, aišku, pakeitė ten kai kurie, tai net ir 5 kartus vietas, nes kažkaip iškart nesuvokė, kur turėtų būti. Tai va, daug jau nebelikė augalų, dar vis pasidairom, kokių naujų galėtumėm pasisodinti, bet kad didelių jau nebeturim kur sodinti, tai samanėlė žydinčios visokios atsiranda naujos. Valerija teigia, kad jų užmestė atsikraustė neatsitiktinai. Viskas vyko palaipsniui. Kai vieno kambario būtas tapo per ankštas, o persikrausčiusi trigubai erdvesnį ir nepagerėjus situacijai, buvo nuspręsta, kad šeimai su keturkojais augintiniais reikia tik nuo savo namo bei erdvaus kiemo. Mes, žinokit, apvažiavom labai daug vietų, ieškojom tiesiog ir pastatytų, o vyras dirbo servise čia netoliese, Vaišvydavoj. Tai tas kraštas jam buvo jau čia įprastas į tą pusę važiuot. Nu, atsirado sklypas toks patinkamas ir matyti ir kaina lėmė viskas, tiko ta vieta ir dabar tai jau į kitą pusę net nenorėčiau važiuoti niekur, pripratom. Labai ramu, labai smagi vieta iš tikrųjų.
Šlienavoje darbščių žmonių tikrai netrūksta. Vieniems prie širdies gėlynai, o kitiems medis. Kiekvienas atranda ją savoje sritį anksčiau ar vėliau. Štai mūsų kitas laidos pašnekovas dirbti su medžiu pradėjo tik prieš 3 metus. Garbaus amžiaus vyras teigė, kad žmogus be darbo sėdėti negali. Kažkuo užsiimti vis tiek reikia. Turėjau arklį, važinėdavau į mišką, miške dirbdavau. Pa žmogu čia buvo žodžiu. Va, tokį turėjau užsiėmimą. Ir dar į darbą jau. Mokykloje 19 metų, išėsti pensiją dirbodą. Medinius kubilus gaminantis auksarankis vyras teigė, kad šiuo amato išmoko pats. Niekas nemokino, tiesiog viskas gimė savaime. Pirmiausia, dar perdirbti per rublerką, ar ne, sulygino ant to, kokią išmėrą reikia, arba paprašo žmogus, arba savo nuomonę turiu. Va, tada yra tokie frezai, va, su kuriais vieną šoną su apvalinu, o su kitu padarau griuvelį. Kada lentelės pradėtų matyti, va, tai gautų tepų daiktų. Galima būtų biškį pademonstruoti taip. Va, tai yra toks tai vadaikčiukas čia. Sudedi visą jį, kiek, kokį dydžio reikia. Tada pasimatuoji dugną. Va, dugnas irgi yra su aplantas papauliuojamas. Va, ir tada vėl išardai, tada jau tu dedu dugną su tepu klyjais. Pagaminti tokį kubiliuką tenka paaukoti ko ne visą dieną, tačiau kai mielas darbas, laikas tirpste tirpsta. Vyras neslepia, darbuojasi 6 dienas per savaitę, o sekmadieniais, kaip ir priklauso, ilsisi. Aišku, aš nesiverčiu per galvą, kad čia vajas daugiau, čia būtina, aš turiu eiti vien tik tai sėdėti prie to darbo, ne. O, bet šiaip tai mano toks jau vaiko praleidimas vien tik prie šito darbo. Daugiau neturiu jokių šeimų. Ir vasarą, ir žiemą, jau nu žiemą kaip jau labai šalą. Tai dirbtų neturiu tokių, kad apšildintos būtų. Tai tada kartai tenka ir kambariai pabūt praleisti vaiką, o šiaip vasarą tai jau dirbtų visas. Visas laiko praleidimas. Ne vien tik medinius kubiliukus gaminantis vyras teigia, kad jo rankose gimsta ir kiti dirbiniai, dekoratyviniai ratai, suoliukai ar net sviestmušės. Dalį darbų parduoda, o likusieji papuošia kiemą arba keliauja į namus. Šlienavos apylinkės gyvenamos nuo seniausių laikų. Ši vietovė minima ir kryžiuočių kronikose. 1812 metais per Šlienavą pražygiavo Napoleono armija, kurios kariai palaidoti vadinamajame Šlienavos prancūzų kapyje. Kaimo gyventojai, tikėdamiesi dievo apsaugos nuo maro, kaimo kapinėse pradėjo statyti koplyčią. Darbai 1713 metais buvo baigti. Koplyčia buvo paprasta medinė skobtinių lentų su kaltu medinėmis vinimis. Kada statėsi Kauno Hesas, va, tokiu atveju jau ten tuos kaimos kėlė ir iš Kampiškių kaimo tą bažnytėlę buvusią perkelė į čia. Kadangi man tai vienas kitas žmogus pasakojas, kai išardė buvo klausimas, ar į viršų žyglį statyt, ar šlienavai pristatyt. Va, ir taip žmonės pasako, kad pradėjo rastai kažkaip tai nykt. Ir tada šlienaviškiai jie susigriebė ir tiesiog pristatė. Tai antra dalis. O dabar jau 18 metų čia, kai tarnaujantis kunigas, kai jis atėjo į čia, tai turėdamas galimybę ir jis tiesiog pristatė dar trečią dalį. Va, pagal esamas galimybės, pagal sąlygas tiesiog prasiplėtė ir kaip papildomos patalpos
bažnytėlė. Šlienavos bažnyčioje besilankantis tikintieji gali džiaugtis, jog meldžiasi prie seną įdomią istoriją turintį altorių. Šitas altorius, kurį jūs matot priekyje, tas visas tamsovas rudo medžio, va tai jis yra, kai buvo uždaroma soboras, tai tuo metu, kad nebūtų sunaikinta, tada juos tiesiog iš bažnyčios vežė, kas kur kai paėmė, kad būtų panaudota pagal paskirtį. Tai va, tai iš Lienavoje atsirado šitas altorius. Tai paveikslai yra labai reti, kadangi ant metalo, auksuoto metalo piešta. Va, tai pakankamai toks istorinis dalykas. Nuostabaus grožio ne tik bažnyčios vidus, bet ir išorė. Kiemą bei sodą puošia kruopščiai sutvarkyti gėlynai. Ir tai tik parapijiečių dėka. Jos, kada turi galimybės, kada turi laiko ir jos tiesiog, jos pačios ir tiesiog, kadangi, va, sakykim, šiais metais jūs matot, kai kur gal matysis, prisodinta gvazdikėlių. Tai moteris prisisėjo, pridygo, prigijo ir gaila išmest. Tai atnešė prie bažnyčios. Ir šiaip, va, žmonės tiesiog dalinasi į savo gėlėmį ir tiesiog, kad būtų gražu, kad visiems būtų smagu. Anksčiau mokykloje tikybą dėstęs kunigas vėl sugrįžta dirbti su vaikais. Bet teigia, kad viskas pasikeitė. Tiek mokymo programos, tiek pačių vaikų psichologija. Tačiau vietiniai gyventojai šį energingą dvasininką gerbė bei myli. O jie, kuriuos aš anksčiau tuokiau, jie dabar eina savo vaikus nešdami krikštyti. Tai ką mes darom? Pradžiu reikiuojam tėvus. Tėvai uždega žiburėlį, paskui po švento rašto skaitinių jaunieji paima tos ugnies, tėvų ugnies ir uždega savo kaip šeimo židinį. Va, ir jie savo tą tokį puoselėjimą perduoda į vieni kitus. Kadangi tai mūsų bažnytėlė kuklė, pakankamai pati iš savęs yra graži, bet vis tiek dar nori, kad būtų šventiškiau. Tai va, mes kartais tą papuošimą padarom va, ir tai va, tai tą žvakę jie dega. Va, paskui iš jų tarpo paėmė kažkokį tai skaitovą, kad paskaitytų šventų raštų ištrauką, tai juos įjungė ir jie tiesiog, aš taip galvoju, kadangi tai jaučiu, kad net kartais į sekmanio mišės ateina mano anksčiau patarnauti žmonės. Dvasininkas į šią parapiją atvyko lygiai prieš 2 metus. Nors ne tiek daug laiko praėjo, tačiau nuveiktų darbų sąrašas netrumpas. O vietiniai gyventojai teigia, kad bažnyčia atbunda tiesiog akise. Bažnytėlėje yra 28 suolai po 4 vietas. Tai praktiškai visos būna užimtos ir dar truputį stovinčių. Tai matematikoje paskaičiuoja ir džiaugiasi. Niekad padėti neatsisakantis kunigas teigia, kad labai dažnai ateina ir gyventojų prašančių kelių eurų. Kai kurie jau... aš taip kartais net ir garsiai sakau, kurie ieško kaip šaktas užgesint, jie drįsta ir pas kunigą ateit prašytis. Bet kas džiaugiuosi, šitoj mūsų aplinkoj vieną kartą žmogus pabandė ir pasakiau, kad pinigų laisvų neturiu, kad galėčiau skolyti arba duoti, nes teritorija aplinkos labai didelė yra. Ir kažkaip žmogus geranoriškai sutiko, kad ir aš taip galvoju, kad jis ko gero ir saviem tokio likimo žmonėm pasakė, pas kunigą neik, neduoda.